Pirmadienio infostudijoje matysite. Šiaulių miesto savivaldybei priklausę šaligatviai bėgant metams stebuklingų būdų tapo prekybos centro nuosavybė. 3 tonos baltųjų amūrų turėtų išvalyti Arimaičių ežerą nuo dumblo. Didelius kiekius šaudmenų ir sprogmenų turėję šiaulietis turės pasėdėti už grotų. Labas vakaras, kviečiu susipažinti su svarbiausiamis pirmadienio naujienomis. Spalio 30 dieną parodytame reportaže apie finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos nustatytus pažeidimus vienoje Šiaulių audinių parduotuvių kaip asociatyvi vaizdo medžiaga buvo panaudota iš uždarosios akcinės bendrovės Lamija audinių parduotuvės, kuri nesutampa su siužete minimu įvykiu. Labai atsiprašome Lamija savininkų už neteisėtai panaudotus parduotuvės vaizdus. Lamija audinių parduotuvė su minėtu įvykiu nieko bendro neturi. Šiaulių miesto savivaldybės ginčiai su vieno mūsų miesto prekybos centro savininku įgavo naują atspalvį. Pasirodo, greta šio prekybos centro esantys šaligatviai bei pėsčiųjų takai galimai priklauso Šiaulių miesto savivaldybei, nors dokumentai rodo visai ką kita. Naujas posūkis Lyros prekybos centro istorijoje. Pasitelkusi teisininkus mūsų miesto valdžia išsiaiškino, kad prie pat daugybę aistrų keliančių prekybos centro esanti šaligatviai bei pėsčiųjų takai galimai priklauso nekam kitam, o Šiaulių miesto savivaldybei. Deja, kaip jau tapo įprasta, kažkokiu keistu būdu šiandien jie traktuojami kaip pačio prekybos centro nuosavybė. Matome, kad yra pažeisti teisės aktai, kai statomas objektas yra ir po jais yra požeminės komunikacijos, tai su tų požeminių komunikacijų savininkais statytojas turėjo derinti jau ir gauti iš požeminių tinklų savininkų sutikimą. Šitos procedūros mūsų turima informacija nebuvo padarytos, tai ir toliau dabar savivaldybė dar aiškinasi va šitas visas aplinkybės ir iš to matysis mūsų veiksmai, bet jau dabar tikėtina, kad mes kreipsimės į Šiaulių Lyrą su prašymu ginčą įspręsti ne teismo keliu ir šitą galimai neteisėtai pastatytą tvorą nugriauti. Maža to, šis turtas netgi egzistuoja Šiaulių miesto savivaldybės balansuose, tačiau remiantis registrų centro dokumentais minėti objektai prekybos centro nuosavybė. Visgi Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius Antanas Bartulis tikina, kad atitinkamų veiksmų tikrai bus imtasi lygiai taip pat, kaip ir su kitais ginčytinais objektais – prekybos centro priestatu ar garsėja tvora. Beje, kalbant apie tvorą, paaiškėjo ir naujų detalių. Pasirodo, kad ši kerta požeminės komunikacijas. Ginčas dėl pėsčiųjų takų ir dėl tų šaligatvių, kurie yra prieš Lyros 13 pastatą, tai yra savivaldybės nuosavybė, kuri jie gavo dar 97 metais. Jau, tačiau istorinių kažkokių tai peripetijų išdavoje nuo 12-13 metų šitie mum priklausę šaligatviai tapo jau Šiaulių Lyros nuosavybė. Matydami šitą situaciją ir ginčintiną dalyką, kad tai yra mūsų nuosavybė, mes renkam informaciją ir rengiamės duoti dabartinį savininką į teismą, kad savivaldybės turtas sugrįžtų į savivaldybei. Atsižvelgiant į esamą situaciją bei ginčytinų objektų gausą, panašu, kad Šiaulių miesto savivaldybės problemos su Lyros prekybos centru dar tik įgauna pagreitį. 3 tonos baltųjų amūrų paleisti į didžiausią Radviliškio rajone Arimaičio ežerą. Per 12 tūkstančių eurų investiciją tiesioginė to žodžio prasme paleista į vandenį. Tikimasi, kad žuvis išvalys dumblą ir krantuose sužėlusią žolės. Karpinės žuvis didelės valgomos, bet laikinai jas ežere uždrausta gaudyti. Pati žvėjai juokauja, kad jei tokia žuvis ir pagauna, tik nusifotografuoja ir paleidžia. Štai tokias žuvis baltuosius amūrus Radviliškio rajono medžiotojų ir žvejų draugija paleido į didžiausią rajone Arimaičių ežerą. 3 tonos šios žuvies tai daugiau nei 12 tūkstančių eurų į vandenį. Didžiąją dalį 8 tūkstančius eurų skyrė rajono savivaldybė, kitą dalį prisidėjo draugijos nariai, vietos verslininkai.
Tiek jie, tiek Radviliškio rajono savivaldybė tikisi, kad augalyje mintančios žuvys išvalys ežere susikaupusi dumblą ir žolės. Su ežeru nedaug turime, turime vieną didelį ežerą, tai Rimaičio ežeras, kuris apima apie 300 hektarų plotą. Ir situacija, kaip matote, žolėm apaugantis ežeras, kiekvienais metais situacija blogėja. Todėl buvo priimtas sprendimas kažkaip tai spręsti ir gerinti tą situaciją ir pasitelkta žuvis, baltieji amūrai. Rimaičių ežeras Radviliškio rajone didžiausias, keli kilometrai nuo Radviliškio prie pat kelių į Panevėžį. Čia vasarą maudosi poilsiautojai, yra vasaros stovykla, visus metus žvejoja žvejai. Ar tokių didelių žuvų neišgaudys kiti žvejai? Draugijos nariai juokauja, kad rimtas žvejas karpinių žuvų nepasilieka. Karpininkai savo turi tokie, kad jie neimtos net žuvies. Jie pagrindė karpininkai pagavo, nuspaikslavo, nufilmavo, paleido. Nu, čia labai dauguma to žvejų ir tą patį nu, taip, akcentuoja. Ne dėl žuvies juk mes, dėl pramogos. Lapkričio pradžia lietinga, bet žiema ant nosies. Tačiau žvejai sako, kad į ežerą paleisti baltieji amūrai jau užaugę, bet to ir pats lapkritis dar šiltas, tad žuvys turėtų išgyventi. Paimkim, nu, dėl dydžių. Ir jeigu taip maži yra, gal neprisitaikytų, jie jau didesni savo jau išaugę, o lapkritis, pasižiūrėkit, koks lapkritis, žmonės grybas renka. Žvejai sako, kad tokios paskirties įžuvinimo ežerui valyti Radviliškio rajone dar nebūta. Draugija kasmet pasirūpina, kad ežeruose būtų kitų žuvų. Rimaičių ežeras, pasak žvejų, ėmė labai dumblėti ir želti po sausringos vasaros. Mechaninis dumblo šalinimas nepadėjo, tad tikimasi, kad baltieji amūrai už techniką pasidarbuos geriau. Nu, kadangi ežeras yra sens, labai daug tų įlankų yra, nu, labai daug augmenijas yra priaugusios. Nu, jie valo, jie mint pagrindę žolę. Jei baltųjų amūrų darbo rezultatai šiame ežere nenuvils, rajono valdžia neatmeta, kad panašaus įžuvinimo gali imtis kituose vandens telkiniuose. Žvejų draugija ketina pastatyti informacinius stendus apie žuvis, kurių laikinai nebus galima žvejoti, bei apie vykdomą įžuvinimą. Baltasis amūras natūraliai paplitęs Pietryčių Azijoje, į Lietuvą atvežtas prieš beveik 60 metų. Žuvis, kuri užauga iki 1 metro ilgio ir 30 kg svorio, dažnai veisiame būtent dėl vandens telkinių valymo. Vandens paviršiuje žolė besimaitinančių amūrų būrys palieka neužmirštamą įspūdį. Iki naujųjų metų neliks paskutiniųjų žalių rodiklių, leidžiančių sukti dešinę degant raudonam šviesoforo signalui. Tad kelių policijos pareigūnai ragina vairuotojus būti budrius, stebėti kintančią situaciją šviesoforose ir atsisakyti važiuoti taip, kaip įprasta. Nuo naujųjų metų, nuo sausio pirmos, šitų rodiklių mieste nebeliks. Tai lapkričio gruodžio mėnesiais bus pailiui nuimamos šitos rodiklės ir šešiuose sankryžose bus įrengiamas papildoma sekcija šviesoforo, kitose sankryžose tų rodiklių nebeliks. Buvo numatytas pereinamas 6 metų laikotarpis, kad vairuotojai palaipsniui ir kelio savininkas, šiuo atveju Šiaulių miesto savivaldybė, turėtų adaptuotis prie naujų pasikeitimų. Šita tvarka keičiasi ir atkreipti dėmesį į pasikeitusią situaciją norėčiau vairuotojų, nes dažniausiai, kiek pastebim, visi važiuoja įpročio gale, įpročio tvarka, nežiūri ženklų, o šiuo metu, kaip iš sankryžose, tai yra labai aktualu, nes bus traktuojami, kad važiuoja per raudoną šviesą. O jei dega papildoma sekcija į dešinę be rodiklės, tai vairuotojas pirmumo neturi ir turi pėstieji. Knyga Prakalbinto stalo istorija skiriama ilgamečiui Radviliškio policijos vyresniajam ekspertui Kazimierui Liepai. Būtent šis pareigūnas demaskavo Lietuvoje siautusių žmogžudysčių Romų gaujos bylą. Knygos autoriai buvęs kriminalistas ir buvęs žurnalistas. Knyga nutarė parašyti kalbėdami apie stogą.
Dažais kvepianti knyga prakalbinto stalo istorija skiriama ilgą mečiam Radviliškio policijos vyriausiam ekspertui šviesaus atminimo Kazimierui Liepai. Pasak vieno leidinio autorių, buvusio kriminalisto, būtent šios profesijos atstovai nepelnytai pamirštami. Ta knyga mes ir norėjome atkreipti dėmesį, kad kai kurie kriminalistai, jau būtent kriminalistai, ekspertai, manau, yra nepakankamai įvertinti ir jų darbas atliekamas tyriant nusikaltimus lieka dažnai nepastebėtas ir, kaip sakyt, mes pajukaudami sakom, apdovanojimus pasiema kiti. Pasak autorių, pagrindinė knygos tema Lietuvoje siautusių žmogžudžių Romų gaujos byla ir patys žiauriausi nusikaltimai, kuriuos išnarpliodavo būtent Kazimieras Liepa. Šiemet jam būtų sukakę 60 metų. Pagrindinė istorija, prie kurios norėjome sugrįžti ir kurioje Kazimieras Liepa, mano nuomonė, nebuvo pakankamai įvertintas, tai 95-98 metais Lietuvoje siautusi banditų, čigonų, žudikų gauja iš Baltarusijos ir Lietuvos. Tai būtent Baltarusijos čigonai nelegaliai pereidavo valstybės sieną į Lietuvą ir jie užpuldavo vienkiemiuose gyvenančius senukus, juos žudydavo, prievartaudavo turtą, plėždavo, žagindavo. Visą tą gaują sustabdė eilinis rajono policijos kriminalistas, ekspertas Kazimieras Liepa. Nes jisai 97 metais dvigubo žmogžudystės įvykio vietoje, praktiškai absoliučiam chaose, rado delno fragmentą, kuris ir lėmė tos žudyko gaujos krachą. Daugiau nei 200 puslapių sugulė vos per du karštus vasaros mėnesius, pripažįsta vienas knygos autorius Sidas Aksomaitis. Tiesa, abu autoriai, vienas kriminalistas, kitas žurnalistas, ilgus metus bendravę, tačiau šį kartą susitiko visai kitomis aplinkybėmis. Gintautui reikėjo konsultacijos dėl stogo, specialistas pasitaikė dabar jau buvę žurnalistas Sidas. Tik po pokalbio abu supratę, kas su kuo kalba, patikėjo idėją ir kibo darbus. Didelę dalį sudaro ir tie nusikaltimai, prie kurių tyrimo prisidėjo konkrečiai Kazimieras Liepa. Rašydamas apie šią neįlinę asmenybę, aš labai pasigailėjau, kad likimas man nedavė galimybę susipažinti su juo ir pažinti jo kaip žmogaus. Tiesiog buvo didelė garbė rašyti knygą apie tokį žmogų ir pasikartosiu, gaila, kad neteko su juo gyvai pabendrauti. Pasak pareigūnų, tais laikais Radviliškis buvo savotiška Šiaurės Lietuvos kriminalinė kryžkelė. Tai minčiai antrina rajono meras Antanas Čepononis. Tuo metu, tarkime, 90-2000 metai, Radviliškis buvo tapęs kaip policijos vadovų rengimo institucija. Tiek iš mūsų iškeliavo į Kauno miestą, į Telšius, į Pakruoją, kur tik nėra mūsų buvusių darbuotojų policijos vadovais. Knyga išleista 500 egzempliorių tiražu. Ji pirmiausia ir atiteko Radviliškyje dirbusiems ir tebedirbantiems pareigūnams. Na, o leidinį išleidę bendraautoriai galutinio taško kūrybiniuose sumanimuose dar nededa. Tačiau ir tolimesnių planų kol kas taip pat neišduoda. Toliau jūsų dar laukia kriminalai, sportas ir itin lietingo orų prognozė. Gražaus jums vakaro, susitiksime rytoj tuo pačiu metu. Šiuo metu sausio mėnesį Klaipėdos ir Šiaulių policijos pareigūnai, dalyvaujant Lietuvos policijos antiteroristinių operacijų rinktinės aras kovotojams, atliko kratą Šiaulių mieste pas įtariamą įsiejimą su organizuota nusikalstamumu ir praeityje pripažintam pavojingo recidyvistu, skelbia policija. Nustatyta, kad praeityje su teisėsauga reikalų dėl įvairių sunkių nusikaltimų turėjo šiaulietis nepasimokė iš savo klaidų. Štai matote, ką kratos metu pareigūnai rado ir konfiskavo, tai didelės sprogstamosios galios sprogmenys, didelis kiekis šaudmenų ir kiti nusikaltimams vykdyti tinkami daiktai. Iki teisminis tyrimas kaltininko atžvilgiu buvo atskirtas iš kito didelės apimties rezonansinio tyrimo ir perduotas Šiaulių apygardos teismui. Spalio pabaigoje teismas skyrė 6 metų laisvės atėmimo bausmę. Kadangi kaltinamasis pripažino nusikaltęs, byla išnagrinėta sutrumpinto įrodymų tyrimo tvarka, bausmė sumažinta trečdaliu.
Nuteistasis kalės 4 metus. Šiauliai nesugebėjo pasipriešinti Alitaus Sintekst Dzūkijos komandai, kuri dominavo nuo pat rungtynių pradžios. Alitiškiai užtikrintai triuškinamų rezultatų laimėjo rungtynes 87-61. Tai buvo pirmoji Alitiškių pergalė lygoje po 5 nesėkmių serijos. Geram rezultatų nesutrukdė ir nemažas Alitiškių klaidų skaičius 18, tačiau šiauliečiai klydo dar daugiau 21 kartą. Sintekst Dzūkija ekipoje rezultatyviausiai žaidėjai Adrianas Būvi 21 taškas, Mindaugas Sušinskas 19, Kolinsas 12, Gidijus Dimša 10. Šiauliečių komandoje pasižymėjo Antanas Udras 10 taškų, Kevinas Hardy 9, Rokas Gustys 8 taškai. Po rungtynių Šiaulių vyriausias treneris Antanas Reika pripažino nebuvęs patenkintas auklėtinių nusiteikimų rungtynėms. Šiauliai stengsis pamiršti nesėkmę Lietuvoje. Lapkričio 5 dieną pradės 3 rungtynių su Prienų Cbet ekipa maratoną. Lapkritį šiauliečiai su Prieniškiai žais 2 rungtynes Karaliaus Mindaugo taurėje ir 1 BetSafe LKL pirmenybėse. Gintra universiteto futbolininkėms pavyko pagerinti savo pačių dar 2014 metais fiksuotą lygos rekordą. Po paskutinių rungtynių Lietuvos čempionių įmuštų praleistų įvarčių santykis rekordiškai aukštas – 138-0. Geriausią sezono rezultatą Gintra universiteto komandai pavyko pasiekti paskutinėse rungtynėse rezultatų 12-0 įveikus Utenio futbolininkės. Šiaulietėms namuose 4 įvarčius pelnė Rimantė Jonušaitė, 3 Ana Pilipenka, 2 Kelen Bender, dar 3 komandos narės įmušė po 1 taiklų įvartį. Gintra universiteto komanda ne tik 15-ąjį kartą tapo savo šalies futbolo čempionėmis, titulą taip pat iškovojo Rimantė Jonušaitė, su 41 pelnytų įvarčių tapusi rezultatyviausia 2019 metų moterų sezono A lygos žaidėja. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora, bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Nekilnojamojo turto agentūra LandSale perka bei parduoda butus, namus, įvairios paskirties žemės sklypus, sodybas ir kitus nekilnojamojo turto objektus. Artimiausią parą Šiaulių apskritį merks gausus lietus. Ateinančią naktį dangus bus apniukęs, sulauksime didelio kritulių kiekio. Temperatūra laikysis apie 9-11 laipsnių šilumos. Bus vidutinio stiprumo pietinių krypčių vėjas. Antradienio dieną gausus lietus niekur nesitrauks. Padangė bus nuklota pilkais tankiais debesimis. Termometro stulpeliai rodys +8, +10 laipsnių temperatūrą. Vėjas bus iš pietvakarių ir sieks 6-8 metrus per sekundę.